Sveiki, jūsų ekranuose dar viena muzikinių Šiaulių laida. Tikriausiai ne vienam šiauliečiui teko matyti grupę jaunuolių, energingai lazdelėmis mušančių ne tik būgnus, tačiau beveik viską, kas pasitaiko po ranka. Bačkas, vandens butelius ar pačius originaliausius, savo pačių sumeistrautus instrumentus. Tai ritmas kitaip, ne vienam puikiai pažįstama grupė. Kokiu ritmu jaunuoliai gyvena šiandien, apie tai šioje laidoje. Triukšmingiausi Šiauliuose, tikriausiai tai būtų galima juokauti, kalbant apie mušamųjų ansamblį ritmas kitaip. Jauni vaikinai bei viena mergina apsitinklavę lazdelėmis, jau kelerius metus žiūrovus stebina ne tik ritmingomis melodijomis, bet ir netikėtais pasirodymais. Viso to šiandien gal ir nebūtų, jei ne ansamblio vadovo Arūno Banio studentiškas noras susirasti darbą. Prieš kelerius metus darbintis jaunas vaikinas bandė ne vienoje ugdymo įstaigoje, tačiau priėmė tik Šiaulių pirmoji muzikos mokykla. Pirmosius metus kaip bandomojo, sakykim, student pabandyti kaip seksis, tai gavau 3 mokinius ir neturėjau nei klasės, nebuvo instrumentų, absoliučiai jokio beveik nebuvo patirties, tuo labiau nebuvo, nes trečius metus tik buvau Šiaulių konservatorijos, kaip sakant, studentų, 4 metus mokiausi, tai pati pradžia, aišku, buvo sunkoka, bet tas, kad po metų, sakykime, pastebėjau, kad suradau darbą tokį, kur nereikia dirbti, tai aš manau, va tas visas šiandieninis, sakykime, tas visas, kas vyksta, kas dedasi, kas yra dabar sukurta, yra, tai va tas ir yra, man atrodo, kad radau tą vietą, kur kaip sakant, savo vietą, kur nereikia dirbti. Tapęs mušamųjų klasės mokytojų, Arūnas greit pastebėjo, kad vaikus motyvuoja galimybę pasirodyti. Tad netrukus organizuoti mušamųjų festivalį pavadinimu Ritmas kitaip, kuri šiauliečiams labai patiko. Vėliau po kelerių metų 2009-aisiais surengė dar vieną festivalį. Tik šį kartą jame su auklėtiniais publikai pristatė Šiauliuose dar nematytus, netradicinius instrumentus. Ši naujovė taip sužavėjo publiką, kad muzikantai nusprendė įkurti grupę ir pasivadino taip pat kaip festivalį. Ritmas kitaip. Prie ansamblio kartais prisijungia daugiau narių, tačiau branduolį sudaro 5. Pats vadovas Arūnas Banys bei jo mokiniai, Evaldas Sidaras, beveik 10 metų grojantis Nerijus Daunys, Titas Jukšta, na ir kartais vyrų kolektyvą papildo vienintelė mergina, Danutė Vaitekūnaitė. Mušamųjų ansamblis jau dalyvavo ne viename televizijos projekte ir sulaukė didžiulio žiūrovų palaikymo. Anot vadovo, scena juk ne tik malonumas, čia vaikai taip pat įgauna daug patirties, mokosi improvizuoti. Pirmais kartais lipdami į sceną jaunuoliai ritmą muždavo vieni. Dabar su jais kartu ir vadovas. Jie patys sakė, kad mes turim kažkokį, kaip ir mažiau jie baimės jaučia ir turi tokį kaip užnugarį. Nu, žinot, vis tiek, jeigu eina su vadovu ar dar kažkaip ir žino, kad kažkas, jeigu ne taip, išsuksia taip toliau.
Bet aišku, sakau, tas pirmieji tokie vieši pasirodymai mums tik užgrūdino. Taip, kad nu, dabar va, tas pagrindinis, sakim, brandulys, kur, sakim, kaip grupė, kur einam keturiesi ir tikrai nebijom. Jeigu seniau būdavo kažkas nepavykdavo palei planą, tai būdavo visiems šokas ar dar kažkas, o dabar nu, mokam išsisukti, mokam improvizuoti, sakykim, ir mokam neišsiduoti ar dar kažką, sakykim, taip, kad... Nu, įvairių vairiausia, sakykim, kad ir grojant kūrinį. Seniau buvo, sakykim, jaunesnis titas būdavo, kad mes surepetuojam taip, o kūrinį grojant kažkas kitaip gavos. Tai jis koncerto metu žiūri tokiom akim scenoje ir galvoja, ir rodo, ne taip mes repetavom. Ta prasme, o paskui su laiku jis nu, įprato ir žino, kad nu, vis tiek gaunasi taip, čia nėra, sakykim, pilnai muzikinis kūrinys dainavimo, jeigu vien ritmus susiekim, kad kažkur kažkas ir eina žodis po žodžio, o ritmai ir vis tiek yra tom gal ir įdomus, kad jį gali keistis ir taip toliau, nes niekada, kad į to pačio kūrinį, jeigu, sakykim, be fonogramų nėra melodijos, sakykim, nu tikrai nesam išgroję idealiai vienodai, sakykim, vieną kartą taip, į kitą kartą būtent taip. Aišku, kur viskas, kur vienodas ritmas, ten, sakykim, nu vadinami tai taip, ten atkartot vienodai, bet kur eina ten tokie nepastovos ritmai, tai improvizacijos, taip toliau, tai kaip šiuo metu jauties, taip ir groju. Nebebijom, sakykim, žmonių, nebebijom žiūrovų. Taip, kaip, sakykim, bijojom seniau, galima dabar tikrai pabendrauti, grojant ir dar kažką. Ir, nu, tiesiog esam laisvesni ir, manau, to einam, sakykim, į priekį ir dar laisviau jaučiamės, kaip sakant. Nu, mokomės, kiekvieną dieną mokomės. Ansamblio vadovas Arūnas Banys pedagogo duoną ragauja jau daugiau nei dešimtmetį ir džiaugiasi, kad jo klasėje mokinių kasmet vis daugiau. Kaip pats sako, darbas su vaikais jam vienas malonumas, todėl tėvelius visuomet skatina įsiklausyti, ko jų atžalos iš tiesų nori. Juk ne kiekvienam muzikavimas prie širdies. Vaikai yra skirtingi ir yra vienas, kur po pamokos nenori išeiti iš klasės, kita čiutinė tėveliai nu, atveda čia, kad reiktų mokytis, bet gal vaikas nenori. Tai aš jau pagrindinis ir tėveliam, ir vaikam yra tikslas neveskit. Jeigu vaikas nenori, nu, ne tėvelį groja, taip toliau, eikit, ieškokit kitos vietos, kažkur atraskit, kur jums įdomu sportą ar dar kažkur, kad nėra tikrai nei vienas su prievarta čia varomas ir jam liepiama groti taip toliau. Aišku, sudėtinga, sakykime, jeigu sunkiau sekasi vaikui, siek to vytis tą, sakykime, kur jam geriau sekasi, bet yra visokių ir aišku. Tom įdomiau vadovas, aš labiau gal kaip mokytas, nes yra čia muzikos mokykla yra, ir čia vaikai patys ateina. Patys ateina, žino, kad yra mušamųjų klasė, aišku, visi galvoja, kad yra tik būgnų komplektas, ateisiu pamušiu būgnų komplektą, nežino, sakykim, kad yra tokie dalykai kaip ir vibrafonas, va čia už nugaros pas mane yra melodinis mušamasis instrumentas, yra marimba, taip pat melodinis mušamasis instrumentas, yra kitokių varpelio, taip toliau, aišku, kur dabar, nu, apsižvalgius tikrai daug visokiausių turime mes čia ir galiu tikrai teikti, aišku, ne pati geriausia Lietuvoje, sakykim, mušamųjų bazė, bet viena iš geresnių ir aš tikiuosi ir, aišku, darysiu taip ir manau, neužilgo bus į pati geriausia Lietuvoje, sakykim, mušamųjų klasės bazė. Nes vis tiek, sakau, nori sudaryti ir kažką eiti į priekį taip toliau, kad vaikam atėjus čia būtų, sakykime, nebūtų taip nei nuobodu, nei dar kažką, kai būtų įdomu, kai ir galėtume čia ir ansamblis groti, ne tik, sakykime, solistai galėtų kaip solistai mokytis, aišku, darom viską, kad, nu, darau viską, kaip sakant, kad būtų jie čia atėję, išmoktų, pasimtų, kaip sakant, daug ko, bet aišku, didžiąją dalį pasiima visada iš scenos. Ansamblis aktyviai koncertuoja ne tik Šiauliuose, bet keliauja po visą Lietuvą. Ypač dažnai kviečiami į didžiuosius šalies miestus. Ritmas kitaip laukiamas ne tik visuomeniniuose renginiuose, bet itin dažnai triukšmingų pasirodymų papuošia ir privatų vakarėlį. O čia jaunuoliams išradingumo tikrai nestinga. Daug kviečia, sakykime, privačių uždarų vakarų yra nemažai tų, kur reikia tiems, nereikia ten, kaip grupė, sakykime, 3 valandų koncertą dar, jiems reikia mini šou. Jiems reikia mini šou, kad sudominti vat, įmonės ar dar, sakykime, kažkokios suvažiavimą ar publiką sudominti. Ir kaip pavyzdys, grojom, sakykime, firmą, kuri gamina plytas.
Nu, tai o, sakykim, Vilniuje, nu, viešbutis, viskas, sakykim, firma susirinko, nedaug žmonių, kur gamina plytas. Nu, ir tokia yra, kad kur organizacijai koncertų siūlo va, tokius dalykus, kad jie gali padaryti su jūsų daroma, gali padaryti šou. Tai mums atvežė krūvelę plytų, mes atsirinkom, kurios skambėjimas skirtingas, mes išsirinkom iš savo programos kažkokius kūrinėlius ir mes su tom plytom padarom šou. Tai ir, nu, aišku, jiem atrodo, gali šona visai, o čia super, nu, mes žinom, kad tai mes mokam, ką mokam, bet už tų plytų, nes buvo, kad groja ten į dulkės ir skylai taip toliau. Buvo, kad, sakykim, Vilniuje statomas Seba bankas, nežinau, ten kažkoks didelis pastatas prie Forum Palace antrai pusės gatvės. Ten buvo, nieko nebuvo, irgi, sakykim, kasė kapsulė. Vilniaus meras, taip toliau, ten nieko nėra, nei pamatų, tik grėžiniai vykdomi ir reikia, nu, padaryti tą šventę, ne, kapsulės kasimas ir skambina klausia, ką galima padaryti, va čia, čia statybos, žemės, taip toliau. Nu ir taip, netgi, sakykim, laisvai formai dinkti, galit stalažų dviejų aukštus suorganizuoti, o galim, tu susorganizavo stalažų, apsirengėm, pasiėmėm statybininkų rūbų, sėdėjom šalmus, ant stalažo pasiėmėm bulgarkės, susijungėm, pasidėjom metalą, pasikabinom tą steel drumą, kur iš bačkos padarytas melodinis. Nu ir su visom tą su ritmais sužaidžiam, su tom visuskiom atrodo, kad čia statybos vyksta, bet vyksta taip nu, ir ritmiškai, ir įdomiai, ir toks koncertinis numeris pasirodymas. Ritmas kitaip, ko gero, vieninteliai Lietuvoje mušantys ne tik būgnus, tačiau daugelį kitų savo pačių pasigamintų instrumentų. O idėjų jiems tikrai nestinga. Pasirodo, kaip instrumentas puikiai gali tarnauti bačkos, vandens buteliai ar dėžės. Grupės vadovui Arūnui Baniui mintis apie netradicinius instrumentus kilo apsilankius viename užsienio grupės koncerte. Todėl dabar visiems skeptikams jaunas mokytojas sako, kad nors ritmas kitaip nėra pirmasis ansamblis sugalvojęs muzikuoti netradiciškai, tačiau kur kas svarbesnė yra kita šios veiklos pusė. Originalus muzikavimas padeda vaikams mokytis. Žinau, kad ne pirmieji ir nesakau, kad pirmieji ir čia kaip buvo palėtų talentų, kad čia oi, mes čia ne talentai, čia mes netradimus, mes čia kopijuojam kažką. Mes nekopijuojam, tiesiog buvo antras festivalio metu, kai mes grojom dėžėm, tai keletą mėnesių prieš aš buvau Vilniuje koncerte Stomp, nu, kurie, man atrodo, yra tai to dalykos pradininkai. Grupė Stomp, kurie groja irgi absoliučiai viskom. Krepšinio kamuoliais, indais, viskom, tom šluotom, degtukų dėžutėm, laikrašiais, taip toliau. Stomp grupė, kurie, aišku, yra ne viena jų pasaulyje palita pavadinimai, bet jie yra pradininkai va tuo, kad yra netradiciniais grojom. Tai kai aš jų koncerte pabuvojau, sakykime, visą koncertą tokiom akim pražiūrėjau, tai su kodėl nepabandyti vaikam įnešti va tos naujovės, sakykime, kad būtų kažkokie tokios. Pabandyti jiem, žinot, berniukas, vaikas, jam duoti lasdėlės ir duoti per dėžę. Nu, jam yra vis tiek tas kitoks, kitokios emocijos, viskas. Ir tą, kai padarė ritmiškai, gražiai ir patinka publikai ir tam atlikėjų, tai va, mes nuo to ir va, žaugom, toliau ieškojom, atradom bambalių, sakykim, vandens, supjaustėme skirtingais dydžiais, gaunasi skirtingi garsai, susidėjom į krūvas, susiveržėm skirtingus kibirus dydžius, vėl gaunasi skirtingi garsai ir pasiėmėm bačką, kad būtų žema. Nu, galvoja ir bandai, vietoj didžiojo būgno pasiėmėm bačką, kad būtų žemas garsas, vietoj būgnelio tam pasiėmėm kibiriukus, sakykim, kad būtų aukšti garsai. Ir tas garsų tas skirtumas didelis. Sudėjus į vieną grupę, sakykim, grojus kažkokius ritminius kūrinius, gaunasi tas kaip numeris, kur grojama netradicinis instrumentas. Patys gaminat viską? Daug ką pats gaminu. Ir netgi šiemet iš vis, šią vasarą bus daug iš vis gamybos namos, nes gaminsiu netgi va tokius instrumentus. Iš ko?
ar tiesiog va tokius, va tokius? Va tokie esu netgi du tokius, vieną padaręs, jis jau yra išvykęs į muzikos mokyklą, Marimba Mažeikiuose stovi. Ir kadangi mes turime trys būgininkai, esame asociacija atsidarę, sakym, nežinau, įsiteigę, atsidarę, kaip čia vadinkim, kaip juridinis asmo, kad galėtume rašyti projektus taip toliau. Ir šiemet mes prašome pirmą projektą prieš kalėdas, nu, kaip šių projektų nebandė rašyti, nu, pabandymai. Ir mes kaip tyčia, netyčia, nežinau, laimėjom projektą, laimėjom lėšų pasigaminti šešiem instrumentams melodiniams. Tai yra vibrafonai va tokiam. Pavyzdžiui, to vibrafono kaina yra 13 tūkstančių. Marimbos kainos yra apie 15 tūkstančių. Paskui gavom pasidalinti porą marimbų, vibrafoną, du ksilofonus, varpelius. Tik aišku, mes negavom tų pinigų, kur kainuotų parduotuvėje va tokie instrumentai. Mes gavom lėšų tiek, kad jeigu mums reiktų parduotuvėje tuos šešis instrumentus nusipirkti, mums reikėtų apie 40-50 tūkstančių litų. O tiem šešiem instrumentai. Mes gavom 5 kartus mažesnę sumą ir mes už tą sumą pasidarysim namuose va tokius instrumentus. Aišku, tai reikia staklių daug, reikia žinių. Žinių aš jau nuo rudens viską įsimokiau ir tikrai galima namuose padaryti. Darbo daug, bet įdomu. Ir kadangi mes gavom lėšų tiem instrumentam šešiems, mes galėsim dar labiau, kaip sakant, įdomiau pasirodyti publikai. Nes tie instrumentai tikrai yra brangus, jau nedaug kas iš viso netgi muzikos mokykloms sunku įsigyti jos, sakykime, kai iš savivaldybės ar dar nesigalima, va įsigyti iš projekto šitas instrumentas, šitas taip pat rankų darbo prieš 6-7 metus gal pirktas yra. Bet irgi kitas žmogus darė, sakykim. Tai va, galima netgi tokius instrumentus pasidaryti namie. Kas sakykim, susijęs su klubu, tie šeši instrumentai, aš sakau, niekada, sakykim, mes jau kaip kolektyvas 40-50 tūkstančių nesutaupysim. Ir neišsigysim, kad galėtumėm ansamblis išeiti va su tokiais šešiais melodiniais instrumentais, prijungiant va muzikos mokyklos instrumentus per festivalį ar kituose va renginiuose, va to daug melodinių instrumentų, kur tikrai niekada neįsigysim tokių lėšų, o kadangi išmokau tą daryti, parašęs projektą gavom lėšų nusipirkti raudonmedžiui, nusipirkti aliminiams vamžiams, nusipirkti kitai medienai reikalingą, kuri reikalinga yra, sakykime, instrumentui. Ir tą namuose padarius, suderinus, nudažius, nulakavus, taip toliau ir tikrai bus, pamatysite rudens gale. Gerą, aš manau, vaizdą. Šiais metais jaunuoliai turėjo unikalią progą pirmą kartą sudalyvauti tradicinėje dainų šventėje. Į renginį, kuriame susirenka tūkstančiai atlikėjų ir minio žiūrovų iš visos šalies, ritmo kitaip atlikėjai buvo pakviesti visai netikėtai. Tiesiog atsidūrė laiku ir vietoje. Prieš metus vasarą buvom stovykloje Panevėžyje. Ten yra orkestro muzikantų stovykla. Ten buvo atvykęs režisierius ir jis jau prieš metus derino, kas bus dainų šventė. Ir vienas vadovas aukštynio orkestro Vilys, kuris buvo pagrindinis dirigentas Kalnų parke, jis už režisierių užsiminė, va yra būgnininkas, kurie groja maršiniais, kurie čia va groja viskom kitom, gal kažką su juo ir pašnekėjęs su režisierium, pasakau, kad galima surinkti iš Lietuvos būgnininkus, padaryti vieną šau, tai aišku, norėjo su daugiau, bet pavyko beveik 30 bendro orkestrą padaryti vien būgnininkų, kur tikrai nėra buvę. Aš manau, toks vien maršiniais instrumentais su defile, su visko, o tas kaip grupės ritmas, kitaip išėjimas, aš manau, taip mums yra, aišku, didelis pliusas ir taip toliau, kad va tas išeitė su bačkom. Kiek tas dainų šventė, davė, nežinau, vis tiek dainų šventė kaip labiau tradicijos, taip toliau, bet kad vis tiek publikai, tas intarpas tarp tų žinomų kūrinių, viso toks intarpas, manau, tikrai nebuvo prastas ir pasirodėme, kaip sakome, mokome ir kaip galėjome. Tiek
ansamblio vadovas, tiek ir jaunieji muzikantai vieningai sako, kad groti mušamaisiais nėra sudėtinga, jei tik turi noro. Ne vienas lasteles į rankas paima buvo sulaukęs kelerių metų, tuomet ilgos valandos repeticijų ir tik tada kelias į sceną, kuri jaunuoliams visai nedarbas ar jaudulys, o malonumas bendraujant su publika bei žinoma ilgo ir sunkaus darbo įvertinimas. Įdomu, labiau įdomu, nesunku. Sunkumas, tai aišku, čia kiekvieno instrumento įvaldymas. Ir kiekvienas instrumentas specifiškai yra sunkus, nes jeigu imkime šitą vibrafoną, jo galima groti keturiom lasdelėmis, šešiomis lasdelėmis. Tai aišku, reikia ne pirštės, tai jau, sakykime, įvaldyti reikia daug, daug laiko. Ir kažkokį kūrinį sugroti klasikinį ar taip toliau, tai jam reikia daug laiko. Jeigu paimti kažkokį kitokį instrumentą, būgnų komplektą. Ten visai vėl kitokios yra kitokios, sakykime, technikos visokios, net reikia visų abiejų kojų, abiejų rankų, iš kur reikia ir galvos turėti, ką ten nuveikti prie to būgnų komplekto. Bet jeigu yra vaikas imlus, sakykime, turi noro, nes pagrindinė reikia noro. Nes matos, jeigu vaikas ateina su noro, jam viskas daug, daug greičiau einasi. Aišku, tas, sakykime, to vaikui turi būti duota, tavo vidinio pulso. Kad jis būtų, sakykime, šiek tiek ateitų, jis jaustų tą ritmą, nes užtenka patikrinti paploje, kaip vaikas atkartoja, turi atminti, ar jis laiko ritmą, nelaiko, pačioj pradžioj patikrinus, jau galima pasakyti šiek tiek, ar jis toliau toliais, ar jis tik ateis apsižiūrėti, pagrot, kažkiek išmoks kažko ir baigs muzikos mokyklą ir viskas. Ar jis baigęs muzikos mokyklos, gros kažkur, įstos į akademiją gro toliau, ar jisai kažkokį grupį gros, ar kažką jis kitą dirbs, sakykime. Tai va, nu čia nuo kiekvieno ir švaiko priklauso, kai nuo kiekvieno instrumento, kuom nori groti. Nu, padirbi truputėlį palaimint techniką, kai reikia groti greitai ir su tokia kompanija smagu viską groti, koncertuoti. Ar daug reikėjo jėgų ir laiko tos technikos palavinimui, kaip sakai? Na, nežinau netgi. Jeigu... Valandos per dieną ir per pusmetį pasiekė gerą rezultatą ir vis dėlto daugiau? Nu, jeigu groji kiekvieną dieną po valandą, tai tikrai pasiekė gerų rezultatų ir po to pusmečio. Ir per, jeigu groji dar ilgiau per dieną, tai dar geresnių. Ko reikia, kad įvaldytum gerai techniką grojant mušamaisiais? Kantrybės, ritmo pajautimo ar na tiesiog entuziazmo mušt bačkas? Tai manau visko reikia, kantrybės, entuziazmo ir taip toliau. Noro, svarbiausia, noro yra turėti ir tada reikia groti ir išmoksti. Tie atgarsiai tokie kaip Šiauliuose, nežinau, bet kad ir policininkas sustabdęs pažįsta, taip toliau, gal šiek tiek žinomi, kaip įlimi, nežinau, čia reikia klausyti, čia kaip sakant, kiekvienos skonės yra, bet netgi Vilnių žygiuojant dainų šventės metu, eisenai bendroj pamačius publikos reakciją, sakykime, kai grojo maršiniais instrumentais žygiavimu ir girdi, kad šaukia, žino, pavadinimą, nors neperskaitės, dar iš to žino, kad nors nugaras užrašas. Ir kiti tokios žmonių reakcijos veidus pamačius arba kokie žygių ir atgarsis, kad ką Šiauliai be jūsų veikti ir kažkas panašaus, nu, ta prasme, nu, nežinau. Aišku, mes nesam kažkom čia labai į, nežinau, kaip sakyti, smarkus ar dar kažkom čia ypatingi. Mes tik darom, aš manau, mylimą darbą. Ir tokių, ką mes darom, nėra labai daug. Tai va gal tas, kad nėra tos, sakykime, tos konkurencijos tarp mūsų srityje, gal va tas ir įdomu labiau yra kitiem. Jeigu mes žaistumėm, sakykime, krepšinį, ne, mes, nu, aišku, ten kažkur turėtum nugalėti labai, kad būtum žinomas ar taip toliau. Bet
Aš manau, tas mušamų yra ir gal sako įdomu taip, kad mes nenustojame vienoje vietoje. Tai va, tas ir yra maloniausiai, tai man atrodo, tai žmogui, kad tavo darbas yra atlyginimas, nesakykime, ne tik finansiškai kažkur, sakykime, kaip su grupė ar dar kažką, bet atlyginimas žmonių, va, tas dėmesys ir kad tu tik teisingą linkmę eini ir tik tiesiog nori eiti dar toliau ir, kaip sakant, lipti aukščiau. Ačiū, kad buvote kartu. Spalvingos savaitės ir iki kitų susitikimų.